Laidą pristato Medicinos diagnostikos ir gydymo centras. Ar žinojote, kad dainininko Donato Baumilos giminėje ištisus dešimtmečius gimdavo tik berniukai? Ten yra per tris kartas tik berniukai. Ar galite patikėti, kad šiais laikais vos 3 mėnesių kūdikis gali pats plaukti, o skaityti vaikai pradeda jau 2 metų? Kodėlgi prireikė keisti nusistovėjusią vaikų darželių finansavimo tvarką? Vilniuje, Kaune reikia į darželį vaiką užsirašyti dar jam negimus ir tėvam tik tai planuojant jį. Atvirai, nuoširdžiai ir informatyviai apie vaikų auginimą ir ugdymą naujoje Lietuvos ryto televizijos laidoje Padėkime augti. Jau šį šeštadienį 10:30.